tą miškininkų konferenciją. Tai paleidom plačiai, nes visus čia mus šokiravo ir čia buvo tas pirmas siūlo galas, už kurio mes tokie visuomenininkai, per socialinius tinklus. Čia esam dirbę su Skalūnu, tais projektais, kur Ševronas buvo išvarinėjom. Tai sužinojom per jūs, tai visur platinam dabar kaip tik jūsų šitą pranešimą dėl tų miškų. Tai nes ten, kaip aš sakau, yra apie ką pašnekėti ir šiandien norėjau pasakyti nuo raidės A, bet, kadangi čia, kaip aš sakau, nei žuvis, nei mėsa išėjo, kitaip tariant, buldozeris sustabdytas. Bet dar antradienį dar yra toks. Teoriškai antradienį jie nelabai ką gali, bet yra vienas juridinis kelias, kurie jie gali žinoti. Tai čia žodžiu. Jau tai šiai dienai tas sprendimas dabar kompromisinis, bent jau tai bendruomeniai miškininkų tinkamas yra, ar dar vis... Matot, kaip yra. Kol kas miškininkystės mokslas pasaulyje buvo, sakau pasaulyje labai garsiai, Europoje lyg ir pripažintas ir skaitomas normaliu ir, kitaip tariant, pripažintas kaip toks Lietuvos miškininkų mokslas, miškininkystės. Dabar apie tai niekas nekalba, jis yra visiškai ignoruojamas, jungimo argumentus sprendžia, dovanokit, absoliučiai diletantai, ir jie nutarė skaičius 25 gražus, 70 gražus, 35 ne, 45 ne. Aš noriu pasakyti, kad mokslo yra beje aiškiai paskaityti optimalus urėdijos dydis. Ir tai nėra tik plotas, tai yra daugybė rodiklių. Ir čia yra visiškas blefas, kai aš skaičiukus sujungiu, suprantat, arba dar ten pridedu kirtimo šalia. Tai šitie dalykai, jie yra suskaičiuoti, tam institutė dirbo žmonės daug metų ir pagal europinius tos pačius parametrus, rodiklius. Ir, kaip aš sakau, tas skaičiukas, kitaip tariant, urėdijų didinti daug negali, nes efektyvumas iš karto krenta. Ekonominis efektyvumas krenta. Dabar taip, kaip jie skaičiuoja tą ekonominį efektyvumą, tai man juokas eina. Žinot, kaip vyriausybės ekspertai Civita miškų valdymą sulygino su geležinkelių valdymu. Taip, čia nėra tas dalykas. Miškininkystė tai nėra tas dalykas, kai imi bet kokį fabriką, pasimei kreditą, nusipirkai žaliavų, pagaminai produkciją, pardavai, gavai pelną. Šičia visiškai yra kiti principai. Ir už tai daugelį valstybių miškai yra valdomi pagal miškų įstatymą, kuris vėl ne visai atitinka kitus įstatymus, todėl kad tai yra specifika labai didelė. Tai čia vos netgi kiekvienas miškas galėtų savo įstatymą turėti. Todėl kad tai yra, reiškia, didžiulis kompleksas klausimų ir problemų. Gyvas organizmas. Tai va, ir kada jie čia šneka ir suveda tik tai į vieną dalyką, reiškia šiuo atveju plotą. Kaip aš sakau, čia... Jeigu protingai pažiūrės tas, kas sprendžia klausimus, čia, kaip aš sakau, tas 30 000 yra normali vieta, 30, jeigu neapsistos ant 70, tai yra blogai. Tas viskas krenta visiškai. O žiūrėkit dabar, pavyzdžiui, dėl miškų funkcija, nes jie visi čia pelnas, efektyvumas, korupcija kalba. O dabar su ta funkcija, jie ir socialinę funkciją atlieka, toks nedaugybė šitų, gal jūs galite plačiau tą tokią temą išskleisti. Ką pametė vyriausybė, ką pametė Seimas? Apskritai yra dabar paimtas kaip eilinės valstybės įmonės fabriko, pagal tuos pačius ekonominius rodiklius norima padaryti, kad veiktų urėdija. Aš konstatuoju faktą. Pradžioj, kad urėdijos kaip tokio, tegu vardas būna kitas, nesvarbu. Miško įmonės, reiškia, pagrindinė funkcija nėra prekyba mediena. Pagrindinė funkcija yra valstybė, tarp kitko, miškas Lietuvoje yra pats didžiausias Lietuvos valstybės turtas. Mes jo neturime didesnio. Ir negalima didžiausiam valstybės turtui eiti va šitokiu buldozeriniu principu ir spręsti klausimus, reiškia, nenagrinėjant tų 100 komponenčių nematyti, o pamatyti vieną pelną. Tai ir konkrečiai šiuo atveju medieną. Medieną, ponai, kainos mes niekuomet nesužinosim tikrosios, todėl kad mes medieną, kurią šiandieną kertame, iš tikrųjų yra mūsų prosenelių užauginta, net ne senelių. Todėl medienos kainos niekas pasaulyje tikrosios nežino. Suprantat, kaip yra? Ir paimti biznį, kad aš padariau biznį, šiuo metu kiek aš pardaviau, už tokią sumą aš gavau, tai yra visiškai dabar pasidavė Seimas medienos apdirbėjų diktatui, aš sakau tiesiai ir šviesiai. Kas yra miškų urėdija? Miškų urėdija tai yra jos pagrindinė funkcija valstybės turtą tausoti ir auginti ir prižiūrėti ir saugoti, bet atliekant šitas funkcijas jinai gauna šalutinį, pabrėžiu žodį, produktą medieną.
kurie reikia realizuoti, nes tai valstybės turtas, tvarkingai realizuoti, parduoti ir gauti, žinoma, biznį padaryti iš to produkto. Bet pabrėžiu žodį šalutinį. Tai nėra pagrindinis, nes jeigu šnekam apie pagrindinį, tai šitą pardavimą, kirtimą ir visą turėtų daryti mūsų net ne anūkai, proanūkai. Suprantat? Reiškia, mes laikė išsitempė šitas dalykas labai ir todėl klausimas yra šiandieną esminis. Miško urėdija negali bankrutuoti, nes ne biznis jai esmė, jai turto saugojimas. Nes miškas tai nėra, pabrėžiu žodį, tik mediena, tai yra oras, tai yra aplinka, tai yra klimato kaita, tai yra žmogaus gyvenimo sąlygos, tai yra visa bioįvairovė, pradedant žvėrim, paukščiais ir kuo tik mes norime, ir augalija visa. Suprantat? Ir negalima paimti biznį. Todėl iš principo miškų urėdija negali tapti akcinė bendrovė, kai bus pagrindinis dalykas pelnas. Pelnas nėra urėdijos pagrindinis tikslas. Man labai juokingai, kada visi ištraukia, kad valstybinių kelių statyba, va štai bus pagrindinė, nevykdo. Juokas man kelia. Dievuliau brangus, visiškas dilitantizmas. Valstybinis mąstymas dingsta. Visiškas dilitantizmas. Ką šiandieną Lietuvos valstybė iš tikrųjų reikia daryti ir ko aš nematau gerą 12-13 metų. Nei viena vyriausybė nediskutavo apie miško kompleksą kaip didžiausią Lietuvos valstybės turto panaudojimą. Perspektyvas, ateities gairės ir taip toliau. Tai turiu minty, kad yra miškininkystės klausimas kaip auginimas turto, o panaudojimas tai yra medžio apdirbimo pramonė, ką iš to šalutinio produkto medienos valstybė kokį daro biznį ir pelną. Šiandieną konstatuoju faktą. 30% Lietuvos medienos supūna miške. Miškui kaip ekosistemai tai yra gerai, tai yra naudinga. Bet ar mes tokie turtingi, kad mes pūdytumėm Lietuvos valstybės didžiausią turtą? Norint nepūdyti, mes turime ką daryti? Statyti, tai yra smulki padarinė mediena. Tai yra statyti celiuliozės fabriką arba, reiškia, kitaip tariant, plokščių, kur reikia smulkios medienos. Tai va štai dabar iš tos smulkios medienos mes kažkaip apie fabriko statybą aš nebegirdžiu. Tiesa, pastatėm dabar vieną plokščių nediduką, bet mes einame, dabar pažiūrėkite, už ką miškininkus kaltina, kad jie apvalė medieną, realizuoja, pabrėžiu žodį, apvalę medieną ir parduoda švedam, reiškia neapdorotą medieną. O popiermalkių niekam kitam Lietuvoje nereikia, nes tai yra tik celiuliozės gamybos žaliava. Todėl, kai pradedi šitą klausimą žiūrėti iš esmės, vyriausybės klausimas būtų šiandieną toks, paimti visą šitą kompleksą ir pasižiūrėti į perspektyvą. Mums ateina pokario metų pasodinti miškai, labai didelis turis, kur mes jį darysim. Pagal šios dienos strategiją vyriausybės, kaip aš suprantu, mes ją labai sėkmingai padovanosim švedam celiuliozės fabrikui. Vat ir viskas. Tai klausimas yra, ar Lietuvos valstybė turi strategiją, kaip naudoti didžiausią valstybės turtą. Tai, kas šiandieną vyksta ale miškų įstatymo reforma, kabutėse sakau ale, tai yra visiškas juokas, tai yra visiškas diletantizmas ir visiškas parsidavimas medžio apdirbėjams. Vienai komplekso daliai. Miško kompleksas yra dvi didžiulės dalys. Fantastika. Bet ir viskas. Teisybė yra šita. Šitą, sakykime, reikalą į pozityvės vėžės. Kokia būtų jūsų vizija? Nes mes galime pradėti naudojantis šią visą situaciją gryninti. Vizija šiandieną turi vyriausybė, kaip ir buvo, ar prie ūkio ministerijos, ar prie vyriausybės visada veikdavo komisijos perdirbėjų ir miškininkų. Spręsdavo šitą klausimą, juk buvo gal geras dešimtmetis, kai miškininkai dovanodavo, sakau žodį, reiškia, nes apdirbimo pramonėje labai sunkiai vystėsi po 90-ųjų metų. Jie tiesiog duodavo, jie nemokėjo pinigų, miškininkai patys neturėjo apyvartinių lėšų, bet jie vis tiek duodavo medieną tam, kad jie sustotų. Reiškia, vyriausybės tada sprendė kompleksą, kaip išgyventi ir tiem. Tai buvo kažkoks matymas viso to komplekso, ką daryti. Jeigu jūs prisimenat, net 2 kartus buvo bandoma planuoti, projektuoti, buvo parengti ir projektai celiuliozės fabrikos statybos. Japonai su Lietuvoje suskaičiavo, kad viskas tvarkoj galima statyti. Japonų ekspertai atvažiavo, patikrino, viskas taip gerai. Galbūt jie būtų pasiruošę čia investuoti. Ir staiga atsiranda švedų ekspertai, jie paekspertuoja projektą ir konstatuoja faktą. Neužteks žaliavos.
Jie neturi intereso, todėl kad Švedijos strateginiuose planuose nuo 93-ųjų yra Lietuva kaip jų strateginis žaliavos šaltinis. Tai klausimas yra toks. Švedai yra mūsų draugai gynyboje ir taip toliau. Ekonomikoje mes esam konkurentai. Korporacijos. Tai klausimas yra paprastas. Ar mes bent suvokėme, ką mes su valstybės turtu turime padaryti patys? Ar nesuvokėme? Panašu, kad net nenorime šiandieną suvokti. Viskas, baigiau interviu.